Šios dienos rungtynės tai super gerai. Gaila, kad tos serijos anksčiau neužbaigėm. Tokį planą, kokį ir planavom per visas rungtynės, tai jis visai kitaip veikia, kai komanda žaidžia su geresnė energija, su kartu, su palaikymu. Taip kad sveikinimai komandai. Taip pat noriu pasakyti, kad šiandien turbūt pirmą kartą manęs atbuvo tokia gal nebloga salė, fanai. Padėkoti fanams. Kai komandai nesiseka, aš galvoju, kad kaip tik fanai turi išlikti daugiau su komanda. Aš pats esu Manchester United fanas, bet komandai nelabai gerai sekas paskutinius kelius sezonus, bet kaip tikras fanas tengiuosi nusisukti nuo jos kaip blogai, tai tikiuosi, kad ir mūsiškiai mus tai palaikys. Na, o laimėjom, nuotaikos geros, kažkiek tai prieš sekantį etapą gal į geresnį ritmą turėsim. Gaila, aišku, kad dar turbūt Edgaras Ulanovas nuo pat pradžios negalės žaisti, bet Tajus Websteris žaidė su trauma, tikiuosi, kad jisai bus dar sveikesnis, dar jo koja bus mažiau ištinusi, taip kad džiaugiuosi pergalę ir žiūrim į Lietkabelį. Kaip ir pats pamenėjot, Klaipėdai, Neptūnas tikrai šitai serijoje sunkiai situaciją įstumė Žalgirį. Ką dabar pasakė, tai kad žaidėjai tikrai turėjo gerą energiją šiandien. Tas jautėsi gynyboje, na, Žalgiris buvo šiandien kur kas agresyvesnis nuo pat pirmų minučių. Gal ėmėtės kokių nors išskirtinių, nežinau, motivacijos ar žaidėjų sportinio pykčio paieškų prieš šias rungtynes? Kokius metodus naudojot, kad išaiškint žaidėjams, kaip čia viskas yra slidu ir trapu? Na, tokį tą patį vadinamą sumuštinio principą, kažkiek pabarėm, po to pagyrėm, bandėm įlysti į vidų žaidėjų, bandėm šiek tiek daugiau turėti pozityvų negu negatyvų prieš paskutinės rungtynės. Jeigu grįžtant prie Neptūno, tai gerai kovėsi, tikrai slėpė savo ten silpnąsias savybės, nes jie tokie geriau puola negu ginasi, bet labai kitaliojo gynybas. Stumė mūsų nepatogias padėtis, na ir aš ten daug matų vyrų žinau. Pradedant Deivis, Martynas, Žilas, Žygis. Na, jie kovotojai ir gal dar ir prieš buvusį trenerį kažkiek veikia faktorius. Taip kad Neptūnas tikrai nusipelno pagarbos. Mano nuomonė nesikeičia, kad Neptūnas turi stovėti aukščiau negu 7 vieta. Gal jie turbūt tikrai tai būtų stovėję žymiai aukščiau, jeigu iš pradžios būtų turėję tokį kolektyvą ir trenerių ir žaidėjų. Taip kad kas liečia Neptūną, tai jie šaunuoliai kovėsi iki galo. Su Dainiumi Adomaičiu jau spėjot susitaikyti po rungtynių? Nespėjom, žinot, kiekvienas treneris nori laimėti ir nenorėčiau tą kažkaip labiau lysti tą. Jisai nori laimėti, aš noriu laimėti, verda emocijos, taip kad viskas tvarko, gerbiu jį kaip trenerį. Šį vakarą Janis Pelnikas gavo žaisti tada, kai jau viskas buvo aišku. Kaip tai paaiškint, kad vis tiek vienas labiausiai patyrusių, vienas brangiausių komandos žaidėjų neturi vietos, nes Klaipėdoje irgi jis paskutinius du kėlinius nežaidė, kad neturi vietos LKL ketvirtfinalyje? Na, aš vis dar tikiuosi, mes vis dar tikimės, kad Janis žais ir gerai žais, bet statistika byloja kita. Ir aš pats atėjęs bandžiau ir praktiškai visose rungtynėse likti vienose, tik tai jis prie manęs nepradėjo startų penkete, vienose ir šitose, taip kad atsigavinėjo Mantas Kalnietis ir jisai praktiškai užėmė jo vietą. Tą į Websterį pastumėm į atakuojančią gynėjo poziciją, mes vis dar išlaikėm savo fiziškumą, kurį gaunam su Taju ir kažkiek daugiau valdėm komandą, kadangi jis buvo antrojo, Mantas pirmojo pozicijoje, taip kad manau, kad šitą rokiruotę visai gerai šiandien suveikė. Dar trenerį, žvelgiant į ateitį, ar ten čia serija su Lietkabeliu, na, pasiruošimui gana mažai laiko, tad kokie svarbiausi dabar aspektai būtų žvelgiant į tolimesnius iššūkius? Na, žvelgiant į Lietkabelį, turbūt šiek tiek skirtinga komanda, tokia labiau fiziška, labiau gynybinė, talento kaip ir nėra ten daug, bet yra geri kūnai, gera gynyba, gerai susižaidę. Taip kad bus šiek tiek kitokios rungtynės, manau, kad bus sunkesnės, dar daugiau fizinės kovos. O
O mes, manau, kad busim pasiruošę. Na, dabar netgi einam tų atkintamųjų ritmų. Mums gal tik tai pritrūks, kad būtų šiek tiek Tajaus Pepsterio koja sveikesnė ar to paties Edgaro Lanovo, kuris nespėja kol kas, bet sveiksta. Tikiuos, kad jis kažkada prie mūsų prisijungs. Taip, kad manau, kad turėsim kitką, turėsim gerą ritmą, turėsim namų pranašumą, taip kad tikiuos, kad kita serija bus lengvesnė. Treneriu visą seriją kalbėti, jog stebina toks komandos bangavimas. Kiek buvo nerimo prieš šias rungtynes, kokią auklėtinių versiją išvysti ir išsiaiškinote tas bangavimo problemas priežastis? Na, čia su to nerimu tokia gera antraštė gavosi. Buvo klausimas, ar jaučiate nerimą. Atsakiau, kad jaučiu, bet esam buvę ir sunkesnėse situacijose ir išlysim. O antraštė gavosi, kad jaučiame nerimą. Taip kad... Per ilgas sakinys turbūt. Daviau pats jaunas dar, padariau klaidų ir daviau per daug laisvės ir interpretacijom. Na, komanda nestabili, patys matot. Iš mano pusės trys rungtynės buvo neblogos. Pirmas rungtynės, jų paskutinis kelinys sugadino viską. Dvi rungtynės išvykui buvo visiškai blogos, taip kad bangavimas yra. Aš čia neviniuosiu žodžių į vatą. Bet aš tikiuosi, kad po šito play-offo ir aš labiau komandą pažįstu ir žaidėjus, ir jie mane, ir mes tapom šiek tiek geresni, užsigrūdinę kažkiek. Užsiminėt apie Edgaro Ulanovo situaciją, sakote, kad tai nepradės serijos, bet yra tikimybė, kad jau pusfinaliai kažkuriuose rungtynėse grįžtam parketą? Gali būti ir pusfinaliai, jo pirminė prognozė 3 savaitės, optimistinė prognozė 2 savaitės, jis pats sportuoja, jaučiasi geriau, jau nešlubuoja, sportuoja kol kas su treniruokliais, jau greitai pereis be kontaktų į salę, taip kad čia jau pažiūrėsim. Jaunas kūnas, taip prūstai gal greit atsistatys. Čia iš šito klausimo tikrai antraštės nebus, bet tai įdomu, kada pasinį kartą Manchester United matė rungtynės, kad vis dar taip palaikote? Jeigu atvirai, tai planavau gegužės 15 vykti pasižiūrėti gyvai, bet netikėtai Žalgirio šitas pasiūlymas šiais metais prisijungti viską su maišio kortas. O šiaip paskutinę žiūrėjau, nemeluosiu. Turbūt neseniai žiūrėjau, su taip pusė akės, bet su Bradfordu. Bradfordu. Paskutinės 0-4. Bet čia tos paskutinės geros buvo. Prieš paskutinės, jau, taip kaip.